departure, and runway 23. Any questions? Cabin secure, I think. Yes, this is that. Ready. Air controls. Ready. Ready, takeoff. Start. Show. Palatos visos įsvarėjai, dabar sustoja, dabar gali papas toga, papas toga. Jis įsitūdė tokį pičių, ne? I don't know. Eina jau. Jack, front hold. Pirmas, kai tas išsijungi. Jis įsitikė išsijungi.
Thank you.